Sveiki. Malonu Jūs matyti tokį pavasarišką rytą virtualiai susirinkus į šitą web seminarą, kurio metu mes pakalbėsime, kaip išsikrapštyti iš užbūrto rato tiekimo grandinėje. Esu Nerius Sinačius, kompanijos TC sprendimai, efektyvumo konsultantas. Na, šiek tiek apie mane. Septynerius metus esu vadovavęs įvairių Įvairioms kompanijoms, tiek finansų, gamybos, IT srityse ir jau devynerius metus konsultuoju klientus, unikalius klientus, nes kiekvieno kliento situacija specifinė, kitokia ir unikali. Procesų konsultuojame procesų efektyvumo didinime. Taip pat esu sertifikuotas lin ir pribojimų teorijos ekspertas, vadybos, sertifikuotas vadybos konsultantas, taip pat tinklarašio Commonsense autorius. Taigi, apie ką mes šiandien pakalbėsime. Pakalbėsime apie tiekimo grandinę ir iššūkius, su kuriais susiduria tiekimo grandinės dalyviai. Prieš tai noriu pasakyti, kad tie, kurie žiūri šitą webinarą per webseminarai.lt, apačioje matote komentarų lauką, kur galite uždavinėti klausimus, į kuriuos aš atsakysiu webinaro pabaigoje. Taip pat šio... Webinaro įrašas, įrašą jūs galėsite peržiūrėti tiek web seminarą LT, tiek versloakademija.lt, tiek versložinios arba vz.lt tinklapiuose. Taigi, apie ką šiandien kalbėsime? Pirmiausia, tai koks yra įmonės tikslas, koks yra pagrindinis tiekimo grandinės apribojimas, su kokia dilema susiduria tie, kurie valdo atsargas. Šiek tiek paliesime prognozių tikslumą ir papildymo laiką, kaip jisai įtakoja prognozes. Taip pat pakalbėsime apie tai, kaip pereiti nuo stumimo tiekimo grandinėje prie traukimo principų. Beje, šiek tiek paliesime tiekėjo ir priekybininko konfliktą ir kaip jį galima išspręsti. Taigi, pirmiausiai visada... Darydamas bet kokią prezentaciją verslo organizacijom, visada stengiuosi sutarti, koks yra verslo tikslas. Ir verslo tikslas yra uždirbti pinigus dabar ir ateityje. Tačiau labai svarbus rodiklis yra ne absoliučiai uždirbta pinigų suma, o investuoto kapitalo graža. Tai yra ROI kiek įdėti pinigai, į verslą investuoti pinigai atneša mums pelno. Taigi, kaip mes skaičiuojam investuoto kapitalo gražą, tai yra uždirbti pinigai arba sukurta pridėtinė vertė, pralaidumas, truputą angliškai minus veiklos išlaidos, operating expenses, dalinti iš investicijų. Taigi, pasižiūrėkime pirmiausiai, kas riboja tiekimo grandinės uždirbamų pinigų kiekį. Ko tiekimo grandinė reiktų daugiau, kad visi tiekimo grandinės nariai uždirbtų daugiau pinigų. Ir iš tikrųjų tai nėra sudėtingas klausimas, todėl kad tiekimo grandinėje, kad uždirbti daugiau pinigų, reikia daugiau klientų. Tačiau daugiau klientų ne šiaip kažkur, o tie, kurie galutinai vartoja, Gal reikia daugiau vartotojų, tai yra klientų, kurie užeina į parduotuvę pirkti. Taigi mūsų riboja labai aiškiai. Tiekimo grandinė esminis apribojimas yra klientas. Na, jūs galbūt sužinojot, galbūt jau žinojote šitą gerą naujieną, kad mes, kad jūs, kad mes visi kaip, kaip vartotojai, kaip pirkėjai esame pagrindinis tiekimo grandinės apribojimas. Toliau mes turime nuspręsti, kaip galime išnaudoti apribojimą. Taigi, Tiekimo grandinėje apribojimo išnaudojimas reiškia, kad mes turime užtikrinti, kad į parduotuvę atėjęs klientas paliktų kuo daugiau pinigų. Tam, kad jisai paliktų kuo daugiau pinigų, jisai turi kažką nusipirkti. Ir klientas užėjęs į parduotuvę ir nieko nenupirkęs yra išvaistytas apribojimas. Kaip Užtikrinti, kad mes nešvaistome pribojimo, tai mes turime turėti, galutiniam taškė, turėti tai, ką perka ir neturėti to, ko klientai neparka. Atrodo, elementarus uždavinys, nieko sudėtingo. Taip? Turėti tai, ką perka, neturėti tai, ko neparka. Bet ar jisai lengvai pasiekiamas? Taip. Vienintelis būdas. Vienintelis būdas visai tiekimo grandiniai užsitikrinti ilgalaikės pajamas - turėti reikiamas, tai yra perkamas prekes lentynuose, parduotuvų lentynuose. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų yra labai svarbus, svarbus keletas aspektų. Pirmiausia, tai jeigu mes kalbame apie ilgalaikės pajamas. Na, vėl kad ne visi verslai, ne visos įmonės kelia savo tikslą. Išgyventi ilgai. Yra tokių verslų, kurie yra viena dieniai, tačiau tai nėra, sakykime, įprasta praktika. Daugelis verslų stengiasi išgyventi ilgą laiką, uždirbti pinigus ne tik dabar, bet ir ateityje. Ir tam, kad mes uždirbtume pinigus ne tik dabar, bet ir ateityje. Ir tai, kad tai galėtų uždirbti tiekimo, visi tiekimo grandinė esanties nariai. Reikia turėti reikiamas prekes ar perkamas prekes lentynose. Taigi, iš principo, lentyną ir yra ta reklame, ekspozicinė lentyną arba parduotuvės lentyną ir yra pagrindinis atskaitos taškas visai tiekimo grandiniai. Mes turime kuo geriau išnaudoti tas lentynas. Tai yra, kuo labiau Juose išdėlioti ir užtikrinti, kad juose yra paklausios prekės. Uždavinys paprastas - turėti tai, ką perka, neturėti tai, ko neperka. Tam, kad mes tą uždavinį įgyvendintumėm, mes turime pajungti visą tiekimo grandinę, tai yra subordinuoti visą sistemą apribojimo išnaudojimui. Mes turime žinoti, kaip užtikrint kad turime tai, ko reikia ir dar svarbiau, kaip užtikrinti, kad neturime to, ko nereikia. Ir tuo pat metu mes turime netiduoti savo pelno ar maržos per išpardavimus. Pažiūrėkime į realią situaciją, kokia yra tiekimo grandinė ir ypač mažmeninėje tinkle, nes tai yra galutinis, arba nebūtinai mažmeninėje tinkle, bet mažmenoje tai yra galutinis taškas. Taip. Ta, natūralu, kad kalbant apie atsargų valdymą, užtikrinimą tam, kad turėtume tai, ką perka, ar neturėtume tai, ko neperka, susidurėm su nedidelė dilema ar problema. Mes norime didinti savo investuoto kapitalo gražą, mes norime didinti savo ROI. Tam turime užtikrinti pardavimus, nes marža sukuriama tik tada, kai mes parduodame. Tam, kad užtikrinti pardavimus, mes turime laikyti daug atsargų. Kodėl? kodėl mes jaučiame spaudimą laikyti daug atsargų tam, kad užtikrinti pardavimus? Tam yra pakasiklauskit pas bet kurį priekybininką ar distributorių ar mažmenininką, kodėl jis laiko daug atsargų. Na, paaiškinimai labai paprasti. Pirmiausia, tai yra ilgas papildymo laikas. Kol mums atveš, kol mums papildys, mums reikia laikyti daug atsargų. Antras svarbus dalykas - paklausa. Negali būti tiksliai numatyta. Labai sunku suprognozuoti, kada, ko klientai norės. Na ir tikėjai nėra visiškai patikimi. Tačiau tam, kad didintumėm investuoto kapitalo gražamum, ne, neužtenka užtikrinti pardavimus. Mes turime mažinti arba bent jau kontroliuoti kaštus. O tam, kad kontroliuoti kaštus, tam, kad kontroliuoti investicijas padarytas, mes turime laikyti nedaug atsargų. Kodėl? Nes daug atsargų reiškia daugiau investicijų, daugiau sandėliavimo išlaidų, apriboti apyvartinių lėšų srautai, didesnis prekių sugėdimas, nusidėvėjimas ir, ir panašus dalykai. Taigi, iš vienos pusės, tam, kad didinti investuoto kapitalo gražą, mes turime laikyti nedaug atsargų. Iš kitos pusės, tam, kad didinti investuoto kapitalo gražą, mes turime laikyti daug atsargų. Ir atsidinka šioks toks konfliktas, kuris dažniausiai sprendžiamas kažkokiu kompromisinimu sprendimu. Laikykime atsargų dviem savaitėm, vienai savaitėjai, prognozuojamų pardavimų ar panašiai. Bet rezultate mes matome, kad bet kuris pasirinktas atsargų lygis yra netenkinantis kompromisas. Labai dažnai tenka susidurti, dirbant su įmonėmis, su tokia situacija, kai tam tikrų metų, kai mes turime per mažą atsargų lygį, pra, prasideda klientų nepasitenkinimas. Nes tai tas, tai to trūksta, tai nuo, tai trečio, tai penkto. Ir klientų nepasitenkinimą dažniausiai pirmieji sužino pardavėjai. Taigi pardavėjai pradeda Kompanijos viduje komunikuot apie tai, kad trūksta prekių, trūksta prekių. Koks sprendimas? Na, sprendimas labai paprastas. Reiškia, jeigu pastoviai trūksta prekių, reikia pasididinti atsargų lygį. Kompanija nusprendžia laikyti daugiau atsargų. Kai tik tai mes nusprendžiame laikyti daugiau atsargų, po kažkurio laiko nepasitenkinimą pradeda išreikšti buhalterija arba finansų padalinys kuris sako, norit atlyginimu?